Nu, ką, kad tu vargi skanę vakarienę. Ir šalia mūsų auga kažkoks nepažįstamas medis. Aš tai žinau, kas čia yra, apsūdas. Gerantis, gera auksom augom, augus tik tai vietis, labai saldžios, kaip cukrus, kaip medus, mėgsta paukščiai ir vaikai. Dabar dar pasakyti, tai yra seniausias medis Vilniuje, seniausias baltas šiltis. Mes galime pabarčiavus medelį, priešais darbo biržą, ir šalia mūsų vilkios priežiūrės palikos. Seniausias baltas šiltis. Jo kilmė yra iš Ukrainos, iš Vidurinės Azijos, be abejo pažįstamas ir savo Kaukaziją. Ten vadina tiesiog tuta arba tutoje dėlėva. Pas mus Lietuvoje gan, gan retas. Praktiškai ne vienas iš šitų lankytojų nepasakys, kas čia tokio. Arba paklaus, ar galima valgyti. Šiaip atogų nėra tik daug, kadangi paukščiai taip suižulėjo, kad praktiškai mes vos galim parodyti, kad kokios ten augos ir kokios dydžio. Dabar šitam medžiu gali būti keliasdešimt metų ir be abejo ištvėrė, kaip matote, ir šaltį, ir sausrą, gali augti bet kur. Vienas iš tokių įdomiausių gerančių medžių. Kodėl vadinasi šiltmedis? Kadangi būtent baltojo šiltmedžio lapai yra kaip pašaras šilkavepė. Bet mus tas jie domina, žinoma, žmogus. Ir augos valgomos šviežios, jų nėra tik jokiai parduotuvė, jokiai maksimai, kadangi augos yra minkštos ir netransportabilios. Užtat galit nustebinti dėl tokį svečią. Vaikų nereikia kalbinėti, kad čia yra skanu, vaikai patys supras. Tėvelė, žiūrėk, aš jau prisivalgiau, aš esu sotus ir pietų jau nenoriu. Tiesiog tai yra įrodymas, kad mūsų klimatas yra palankus ir drąsiau reikia, galima tas medžius auginti savo sodose sodybose. Augos baltos ir bus truputį pageltonuos. Dabar dar skonis, bet dar trūksta saldumo, yra liepės vidurys ir pernai augų neliko nieko ir tarsi cukrus. Pažmetuviškai, kaip čia galima būti sakyti, bjauriai saldžios augos. Ir nėra tos rūkštelės ir, nu žodžiu, saldžių augų mėgėjams tai tikrai nepakeičiamas medis. Dabar žydėjimas nėra kažkoks tai ypatingas arba stebuklingas, žiedų nesimato. Iškart gaunasi tokio kaip tik tai užuomazga. Apie žydėjimą mes geriau neminėsim, kadangi nesimato tokio kaip. Čia ne augalas, ne dekoratyvinis augalas, tikrai yra vaisinis augalas. Dabar maistas šilkavimbrių yra lapai. Pas mus Lietuvoj klimatas yra šaltesnis ir tikrai mes šitų žinių nepritaikėme. Bet vėlgi tai yra saldi uoga, turi labai daug fruktozės, gali valgyti ir diabetikai. Ir kaip matot, dabar to medžio skirtumo vėlgi yra apie 50 cm ir saugosim.